Kaip prisimeni savo LKL debiutą, pačias pirmas rungtynės? Labai gerai prisimenu, įstrigę yra visam su Nevėžio, Kėdainiuose. Debiutas pradėjau ant atsarginių suolelio, žaisti nesitikėjau daug, bet pakėlė pirmą treneris Krapikas nuo suolo. Ar vieną iš pirmųjų ir pakėlės neblogai sekėsi sužaisti savo atkarpą. Pavyko ir pelnyti taškus, net pirmuosius savo karjerą LKL'e, tai sakau, kažkaip tos rungtynės yra įstrigę būtent kad Kėdainiuose ir pavyko pasižymėti ir tai buvo pirmasis tas žingsnis Žalgirį, kur po to rolė tik tai augo ir augo. Jeigu prisimintum prieš tai buvusias komandas, kur teko vat, ir Neptūnė, ir Pasvaly, kaip tenai, kaip pačios pirmos patirtis buvo atėjus iš jaunimo krepšinio į vyrų? Baltai, Kauno Baltai buvo ne LKL'as. Ir čia atsiminti prieš ką, tai da pasakysiu. Bet vėlgi tie lūkesčiai kitokie, sakykime, daugiau šansų atsiskleisti jaunimui, daugiau kredito, daugiau galimybių improvizuoti, parodyti save, tai kažkiek tais lengviau, bet tuo pačiu naudingiau jaunuoliui esant, tai įstrigti kažkas labai daug neįstrigo, tiesiog tuo metu buvo alkanas, iš šalkės žaisti LKL'e, žaidęs jau rinktinės jaunimo nacionaliniai krepšinio lygoje sužaidęs. Tai noras buvo ko geriau save parodyti, o kažkokiu baimiu, tai taip, nuo prieš Žalgirį, prieš rytą kažkoks jau doliukas būdo didesnis, prieš visus kitus norėdavosi ko geriau. O su metais tai, jau jeigu kalbėti apie Neptūną, tai aplamai tų baimių nebeliko ir būdo tik malonumą žaisti, pavyzdžiui, prieš topinės komandas ir jeigu dar gerai pavykdavo sužaisti, tai iš vis būdavo pasakyti. Labas, nepyką sutrukdžiau, bet nepamirš paspausti subscribe mygtuką. Baltose tikriausiai prasilenkė ir su Jonu Mačiuliu, ar ne? Taip, Jonas Mačiulis pas mumis buvo, kaip tik mano pozicijos žaidėjas, tai man iš vienos pusės, sakykime, pasisekė, iš kitos galbūt ir ne, nes mano pozicijos žaidėjas, tai reikėjo kartais, sakykime, dalintis tomis minutėmis su patyrusiu žaidėju, bet iš kitos pusės treniruotėse galėjau daug pasimokinti iš jo, tuo metu tai buvo labai naudinga kiekvieną dieną jausti, sakykime, kaip žaidžia matyti Mačiulis, kaip jisai skaito žaidimą, kaip jisai elgiasi ir panašiai. Ir manau, kad tai irgi prisidėjo prie mano paties augimo. Nelikdavo mėlynių po treniruočių su Mačiuliu? Būdavo daug ir mėlynių, ir konfliktų, visko būdavo, kadangi žmogus turintis tvirtą irgi charakterį, kaip pasakyt, aš irgi toks, sakykime, mėgstantis irgi daug pasireikšti, tai sakau, ir konfliktų, ir mėlynių, visko būdavo, bet tai yra, manau, dalis ir kiekvienam sezone visose komandose. Sakau, tu nesusirenki gražiai praleisti laiką 10 mėnesių su savo komandos draugais, pasišnekučiuoti, pasidžiaugti, pasiglebėščiuoti. Dar kažką, čia yra visiškai kas kita ir bus ir pykčių, ir kivirčių. Tai yra normalu ir tai yra dalis. Dabar jau ir pats turbūt gali apsimti tokį turėti mentoriaus vaidmenį, tuo labiau dar ir kapitonas esi. Jankūnas tikriausiai buvo kapitonas čia Žalgirį. Kiek iš jo pasimokė ir kaip tau pati tą kapitonavimo pradžia, galbūt kažkokią taisyklę įvedė į naują ar kažkiek nuo savęs pridėjai šitą dalyką? Sakykime, kažkokių taisyklių testinumas bus ir toliau mūsų rūbinėje, ar ne, ką mes turim nuo anksčiau, nuo Pauliaus laikų, kur kažkokios buvo taisyklės ar dar kažkokie dalykai likė, tai jie tiko visais sezonais ir jie liks ir toliau. Čia daug kažko nekeisiu aš kaip kapitonas. Bet aš kaip žmogus esu kitoks, ar ne, reaguoju kartais galbūt į situacijas kitaip negu Paulius. Paulius šiek tiek, sakykime, ramesnis, santūresnis. Aš galbūt kartais karščiau į kažką reaguoju ir panašiai, bet
pavyzdys buvo geras ir geresnio net nesugalvosi, tai mačiau, kaip jisai elgiasi, kaip jisai, koks jisai yra kapitonas ir jisai geras buvo pavyzdys, kaip tokiu būti, tai belieka tik tais išlaikyti tą patį arba spausti būti net ir geresniu. Teko su juo pakalbėti prieš tampant kapitonu pačiam? Būtent apie tai? Ne, kad būtent kažko klausti ar kažką, tai ne, bet kaip pasakyti, bet kada Paulių galiu duoti skambutį ir paklausti, tai jokių problemų, bet aplamai jau ir pernai sezone, tai nu, matai, kaip elgiasi ir kituose sezonuose, paklausi dar kažką, čia tokių dalykų kaip ir nėra, pats matai ir pats jauti, kurioje vietoje reikia kažką pasakyti. Ir, kaip sakau, praeitais metais tų vyresnių žaidėjų buvo ir daugiau ir ne visada būtent kapitonas ar ne turi reikštis, tai yra pagrindas žaidėjų, kurie turi tam tikrą charakterį arba kurie nebijo paprasčiausiai, tai nebūtinai visada kapitonas, 2-3 žaidėjai, kurie gali visada sakyti savo nuomonę rūbiniai, kurie nebijo pasakyti, pavyzdžiui, nes nu, ne kiekvienas turi savyje tą savybę. Jankūnas baigė karjerą, bet pagal žiedus jį pasivyt turbūt bus velniškai sunku, bet kam apskritai. Bet tau turbūt artimiausias toks tikslas galėtų būti Milaknis, kuris dabar išėjo iš Žalgirio. Turi kažkokį omenį, nežinau, galbūt tikslą, kiek būtent žiedų norėtum, gal abi rankas užsipildyti ir užteks, ar kaip? Ne, aš jau negalvojau apie tai, kad Jankūno aplenkti, tai neįmanoma bus, nebent reikėtų baigus žaidėjo karjerą eiti treniruoti arba būti treneriu štabe, norint pasivyti Paulių. Nežinau, tai Paulius yra vienas, numeris vienas, ane, Milaknis turbūt antras, tai šiaip aplamai, šiaip būtų smagu laimėti šiemet po pernai nepavykusio sezono. Tai taip labai toli ateitį kol kas nesidairau, sakau, kalbos yra kalbos, reikia viską daryti darbais ir pradėti nuo šiandien, nuo dabartinių tikslų, pradėti gerai sezoną, vėlgi sezonas bus ilgas ir sulaukti to pavasario atkrintamųjų, tai labai dar toli, taip kad negalvoju kiek noriu, bet šiemet iškovoti žiedą būtų smagu. Labas! Patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten!